Spaudos atgavimo kalbos ir knygos dienos proga Alytaus apylinkės teismo vadovybė pakvietė vietinės žiniasklaidos atstovus rytiniai kavai, pokalbiui bei pasivaikščiojimui po teismo rūmus. Mes tikrai labai iš širdies norėjome pasveikinti mūsų žiniasklaidos spaudos atstovus. Ši diena yra labai reikšminga, jinai reikšminga ne tik teismų ir teismo darbuotojams, ji reikšminga mūsų visai visuomeniai, nes iš tikrųjų tai yra pamatiniai, kertiniai dalykai, žodžio laisvė yra labai svarbi tam, kad galėtumėm laisvai reikšti mintis savo ir įsitikinimus. Na, nepaslaptis, kad teismas yra tokia institucija, kai ko gero kiekvienam, kuris čia nepabuvojas arba nežino, kokie procesai čia vyksta, tai imituoja, galvoja, vertina, kartais ne visai teisingai vertina tą mūsų veiklą ir mūsų darbą. Tai vat būtent spaudos atstovai, kurie ir transliuoja tą laisvą žodį, kurie ištransliuoja tai, kas vyksta iš tikrųjų kiekvienoje institucijoje arba kažkur mūsų visuomenėje, tai mes tikimės jų pagalbą parodyti, kad jie įvertintų, kaipgi vis dėlto vyksta šitie procesai, ar jie ilgai vyksta, per kiek laiko maždaug gali būti išnagrinėtos tokios bylos, ar tai yra suinteresuotumas vilkinti bylas. Na, aš suprantu, kad visuomeniai tai yra labai įdomu, tai yra įdomu ir ko gero naudinga pačiai žiniasklaidai. Alytaus apylinkės teismo rūmuose žurnalistams pristatyta, ką veikia teismas ir kokius sudėtingus procesus nagrinėja ir sprendžia nuo bylos atkeliavimo į teismą. Teismo pirmininkė rodo vieną didžiausių daugiau nei 100 tomų apimties vis dar nagrinėjama rezonansinę gaisro Alytuje bylą. Iš tikrųjų, byla labai didelė, rezonansinė byla turinti didelį atgarsį ir ko gero mūsų visuomeniai labai aktuali, nes nepaslaptis, tai gaisro byla ir ko gero visi, tik jūs, tiek mes, laukiam tos bylos išnagrinėjimo pabaigos, kad suprasti, kokia tai yra sudėtinga byla, tai noriu pirmiausiai parodyti jos apimtį. Na, jūs matote, kad tai yra virš 100 tomų, ta viena toma sudaro apie 200 lapų, tie visi dokumentai, kurie yra byloje, teisėjo turi būti perskaityti, išanalizuoti, įvertinti, sulyginti. Asmenys, kurie dalyvauja šiame procese, yra iš viso 7 kaltinamieji, tai yra 2 juridiniai asmenys, yra 5 kaltinamieji fiziniai asmenys, juos atstovauja advokatai. Taip pat yra civilinių ieškovų atstovai, kurie dalyvauja procese, virš 100 liudytojų, kuriuos taip pat reikalinga apklausti. Na, tai tiesiog, jeigu palyginimui ar įvertinimui, kad suprastumėt, kiek ir kodėl tas procesas taip ilgai trunka, tai vat, tam vieno žmogaus arba vieno liudytojo apklausai reikalinga maždaug pusvalandžio daugiau laiko, tai jeigu jų yra virš 100 žmonių, jau nekalbu apie pačios kaltinamosius ar tą analizę kaltinamųjų, kai yra apklausinėjime, tai trunka žymiai ilgiau. Jeigu aš gerai atsimenu, tai teisėja, kuri nagrinėja bylą, sakė, kad viena iš kaltinamųjų klausinėjo visą dieną. Žiniasklaidos atstovams taip pat aprodytas konvojavimo kambarys, teismo archyvas, teismo posėdžių salė, vaiko apklausos kambariai. Šioje teismo posėdžių salėje vyksta būtent nepilnamečio asmenų apklausos. Jos išskirtinumas yra toksai, kad salėje yra sumontuota įranga tiesiogiai susieta su vaiko apklausos kambariu. Kaip matote ekrane, būtent vaiko apklausos kambarys, tenais būna apklausiamas vaikas su psichologe. Tai vat būtent vaikas tiesiog sėdi tenais, psichologija su jo komunikuoja, vaikui suprantama kalba, perduoda teisėjo užduodamas klausimas, nes visam procesui vadovauja būtent teisėjas. Ir vaiko apklausos kambaryje yra tiesiog tam tikra stebėjimo įranga, garso įranga, kur galima fiksuoti tiek vizualinį reagavimą vaiko, tiek jau verbalinė kalba išgirsta atsakymą. Vienareikšmiškai vaiko apklausos kambariai ir yra įrengiami taip, kad jie būtų kuo artesni tikėtina vaiko aplinkai, kuo mažiau būtų keliami neigiami kažkokie išliekamieji arba netgi esamieji reiškiniai, kaip nerimas, baimė, susikaustimas, nes visgi tai yra jautrios temos ir vaikam tenka tą išgyventi. Spaudos atgavimo kalbos ir knygos diena kasmet minima gegužės 7-ąją.